Kaip matėme siužete, kraujospūdžio matavimo aparatas labai praverčia, norint kasdien sekti savo sveikatos būklę. Jau labiau dabar, kuomet šie aparatai išties yra lengvi naudoti, modernus ir labai patogus netgi atostogų metu. Jei darbe pasiskundžiate, jog skauda galvą, nebejojame, kolegos iš karto diagnozuos kraujo spaudimo problemas. Vieni sakys, jog jis per aukštas, kiti teiks, jog žemas. Kas tas kraujo spaudimas ir ką jis mums gali parodyti, šiandieną ir pasiaiškinsime. Tai kraujo spaudimas, tai yra kraujo slėgis į kraujagyslių sieneles. Ir kraujo spaudimas yra diastolinis ir sistolinis. Mes, kai matuojam kraujo spaudimą, rodo mums du skaičius. Viršutinis tai yra sistolinis, kada širdis susitraukia ir stumia kraują per kraujagyslės. Tai tas slėgis ir yra viršutinė riba. O diastolinis, apatinė riba, tai kai širdis jau atsipalaiduoja, širdis ilsisi ir kraujas teka kraujagyslėmis. Pasaulio sveikatos organizacijos paskelbtais duomenimis, kasmet dėl judėjimo stokos, nesubalansuotos dietos ir nutukimo pasaulyje miršta apie 2 milijonai žmonių. Tiesa tokia, kad mes nepakankamai mankštinamės. Tikriausiai labiausiai kaltas mūsų sumodernėjęs gyvenimo būdas, o tai mums gali grėsti rimtais nemalonumais. Vienas tokių – aukštas kraujo spaudimas. Jeigu žmogus, sakykime, turi senai tą aukštą spaudimą, jis niekad nėra matavęs, tai jis gali ypatingų pojūčių ir neturėti. Tik tai tie pojūčiai jau įsivysto, kada prasideda liga, kada pažeidžiamos kraujagyslės, kada pažeidžiamos širdies darbas, raumuo pasidaro storesnis nuo to per ilgai užsibuvusio aukšto spaudimo. Tai tada žmogus jau gali jausti ir skausmą už krūtinkaulio, ir skausmą pilve, ir pykinimas, ir vėmimas, ir galvos svaigimas. Tai yra užimas ausyse ir regėjimo įvairūs sutrikimai. Sulaukus tam tikro amžiaus, apie savo kraujo spaudimą reikia žinoti kur kas daugiau. Šiaip nuo 35 metų amžiaus, tai žmogus turbūt turėtų bent du kartus per parą pasimatuoti spaudimą. Tai ryte ir vakare. O jaunesniem žmonėm, tai aišku, būtų gerai nors vieną kartą per parą pasimatuoti, bet turbūt dėl tokio įtempto gyvenimo tempo mes ne visi turim tos galimybės, gal ir noro stebėti savo kraujo spaudimą. Bet jeigu jau gydymo įstaigoje buvo pastebėtas aukštesnis kraujo spaudimas, tai tikrai rekomenduojama dažniau pasimatuoti. Omron pristato visiškai naują kraujospūdžio matuoklį M6 Comfort. Tai greičiausio matavimo ir 100% tikslumo prietaisas. Tai kraujospūdžio matuoklis su unikalios formos rankove, kuri tiks bet kokios apimties žastui. Ji yra pakietinta, todėl gerai priglunda prie rankos ir gaunami tikslus rodmenys. Viena rankovė tiks visiems šeimos nariams. M6 Comfort greitas ir tikslus matavimas ant žasto. Jame įdiegta IntelliSense technologija, rankovė pripučia tiek, kiek reikia, nei per daug, nei per mažai. Tokiu būdu užtikrinamas visiškas komfortas matuojant kraujospūdį. Labai didelis ekranas, todėl skaitmeniniai parodymai lengvai perskaitomi. Nereguliaraus pulso ženklo parodymas ekrane. Omron matuokliai turi unikalų algoritmą aptikti nereguliarų pulsą. Tai nereguliaraus pulso indikatorius. Jame yra ir dvigubos patikros sistema. Ši pažangi sistema užtikrina matavimo rezultatų tikslumą 100%. Matuoklis turi du spaudimo daviklius. Tai tarsi du matuokliai viename, kurių vienas matuoja kraujospūdį, o kitas patikrina pirmojo matavimą. Dviguba patikros sistema – tai naujas tikslumo standartas. Matuojant kraujospūdį automatiniais kraujospūdžio matuokliais, dažnai pasitaikanti problema yra netikslus matavimo parodymai dėl netinkamai naudojamo prietaiso. Taip gali nutikti ir dėl netinkamo rankovės uždėjimo ar per mažo užveržimo. Tačiau su nauja Omron teisingo rankovės uždėjimo sistema to išvengsite. Matuoklio ekrane parodoma, ar teisingai buvo uždėta rankovė tam, kad būtų gauti tikslus matavimo rezultatai. Optimalus pripūtimo greičio ir spaudimo parinkimas skirta švelniam rankovės pripūtimui ir išleidimui. Matuoklis labai greitai ir švelniai pripučia rankovę, net nepajusite, kai bus išmatuotas jūsų kraujospūdis. Vienas valdymo mygtukas užtikrina matavimo paprastumą. Rūpinkite savo sveikatą kartu su Omron. Omron kraujospūdžio aparatų galima rasti vaistinėse ir medicinos technikos parduotuvėse.